Dvasios mokytojai. Kuo skiriasi dvasios mokytojai nuo pakylėtųjų valdovų? Ne visi pakylėtieji valdovai gali tapti žmogaus mokytoju, nes, kaip minėjau, vieni yra per aukštų vibracijų, o kiti dar neturi sukaupę reikiamų kiekių gerosios energijos, kurią galėtų neribotai naudoti bendravimui su žmonėmis. Dvasios mokytojas yra vienas iš pakylėtųjų valdovų, bet ne visi pakylėtieji valdovai yra dvasios mokytojai. Todėl dvasios mokytojai ir pakylėtieji valdovai kaip ir galėtų būti tas pats, bet sulyginti jų ir apibūdinti vienu žodžiu negalima. Dvasios mokytojas – tai pakylėtasis valdovas, kuris įsipareigojo padėti konkrečiam žmogui. Kai kada dvasios mokytojas savo mokinio gali laukti daugybę įsikūnijimų, nes būna, kad siela įsipareigojusi tapti mokiniu ir skleisti visuotinę tiesą, įsikūnijime pamiršta šiuos įsipareigojimus. Toks žmogus gyvena kupina žemiškų rūpesčių kasdienį gyvenimą ir neatsiveria jam skirtam dvasios mokytojui. Taip mokytojas ir laukia savo mokiniu, kol šis išlaisvins savo sąmonę, atsikratys asmeniškumo ir pradės gyventi dėl visų gerovės. Jeigu dvasios mokytojas mato, kad konkrečiame įsikūnijime jau įmanoma išlaisvinti mokinių suvokimą, jis pasitelkia į pagalbą daugybę padėjėjų, kurie vienaip ar kitaip skatins žmogaus brandą. Jeigu žmogus įsiklauso į savo vidinį balsą ir jo nepaneigia proto abejonėmis, jis gali atsiverti mokytojui. Dvasios mokytojas skiriamas subrendusiai sielai, kuri pasiruošusi įsipareigoti kelti sąmonės lygį. Dvasios mokytojas sielai yra priskiriamas sielos užduočių rengimo tarnyboje, visatos matricos lygmenyje. Dvasios mokytojas gali patikėti savo mokinį įvairiems kitiems mokytojams. Jeigu mokinys atsiveria mokymui, dvasios mokytojas paruoš tuos mokytojus, kurie geriausiai atitiks žmogaus suvokimo lygmenį ir jo gebėjimus. Jeigu žmogus dėl tam tikros žemiškos patirties labiau linkęs save išreikšti per meilę, dvasios mokytojas jam mokytojui paskirs Mariją ar Guanin. Jeigu žmogaus protas labiau priima išmintį nei meilę, jam bus parenkamas kitas mokytojas. Dvasios mokytojas sudaro individualų mokinių mokymosi planą. Jis prašo pagalbos kitų pakylėtųjų valdovų, kad šie suteiktų savo energijos ir informacijos jo mokiniui. Todėl žmogui gali atrodyti, kad jo dvasios mokytojai nuolat keičiasi. Dvasios mokytojas ir yra dvasios mokytojas. Jis nesikeičia tol, kol sielos užduočių rengimo tarnyboje sielai nėra sudaromas naujos užduotis ir kol nepriskiriami kiti mokytojai. Visatos matricoje užduotis nėra keičiamas dažnai, todėl dvasios mokytojas visiems sielos įsikūnijimams dažniausiai lieka tas pats. Bet mokytojai gali keistis. Jie keičiasi pagal žmogaus suvokimo lygį ir gebėjimų atsiskleidimą. Su žmogumi vienu metu gali dirbti keli mokytojai. Jie žmogaus sąmonę papildys savo energiją ir suteiks galimybę pažinti tas sferas, kuriuose dirba pakylėtieji valdovai. Jau sakiau, kad pakylėtieji valdovai dirba tam tikrus skirtingus darbus ir kiekvienas iš jų žmogų supažindina su savo sfera. Dvasios mokytojai žino, ko reikia žmogui, kad šis tinkamai įgyvendintų savo užduotį. Todėl dvasios mokytojas plečia akiratį tų sferų, kurios reikalingų žmogaus suvokimui. Įgyvendinus tam tikras užduotis, žmogui gali būti skiriamos papildomos užduotis. Jam nereikia numirti ir vėl įsikūnyti, tiesiog miego metu ar kaip nors kitaip siela pašaukiama į sielos užduočių rengimo tarnybą ir sutariama dėl papildomų užduočių. Taip dvasios mokytojas sudaro savo mokiniui kitą mokymo planą. Žmogaus sąmonė dėl per žemų vibracijų nepajėgia suvokti didžiosios mokymo dalies. Teisingiau, žmogaus sąmonė mokymą gauna, bet jo nesuvokia. Todėl mokymasis vyksta ir per miegą, ir per meditacinę būseną. Svarbu yra atsijungti nuo kasdienybės poveikio
ir tada su pasąmonė dirba mokytojas. Kai žmogaus sąmonė pakyla į tam tikrą energinį aukštį, jis pradeda suvokti mokymosi eigą ir tai, ko jį moko. O kaip kelti vibracijas, jūs jau žinote. Teisingai ir dorai gyventi ir džiaugtis gyvenimu. Tada prasideda tiesioginis mokytojų bendravimas su mokiniu, vaizdiniais, informacijos perdavimu ir užrašymu, eilėraščių rašymu, piešimu, grojimu. Šių užsiėmimų metu žmogui siunčiamos tam tikros vibracijos, kurios šiaip į žmogaus kasdienybę nepatenka dėl jo loginių atmetimo. Tos vibracijos įsitvirtina žmogaus energinėme lauke ir išlaisvina kanalą iš mąstymo blokų. Juo labiau atsilaisvina energinis kanalas, tuo tikslesnė informacija galima gauti iš savo mokytojų. Dar vienas svarbus dalykas. Energija ir informacija nesuteikiama vien dėl asmeninio smalsumo ar asmeninės gerovės. Viską reikia grąžinti kitiems, perleisti per save ir atiduoti kitiems. Čia nekalbu apie labdarą ar užmokestį, viską reikia įvertinti ir gerbti. Svarbu neužšaldyti gaunamos energijos savyje, nes gali įvykti sprogimas. Energijos perteklius gali pažeisti protą, širdį ir visą fizinį kūną. Norisi piešti? Pieškite. Norisi rašyti? Rašykite. Grokite, organizuokite seansus, bendraukite su žmonėmis, skleiskite informaciją. Dalykitės energiją ir žiniomis. Gal ne viską supratote teisingai, bet kitas pajus energijas ir jas suvoks. Dvasios mokytojas labai atsakingai dirba su žmogumi. Pirmiausia, jis niekada nepakenks ir nesuklaidins savo mokiniu. Jis kaip galėdamas stengsis, kad mokinių suvokimas išsilaisvintų, širdis pajustų meilę ir šilumą, ir mokinys savo gyvenime galėtų geriau išreikšti Dievo valią. Dvasios mokytojas siekia bendrauti tiesiogiai. Galima jį jausti kaip vidinį balsą, kaip intuiciją. Žmogus gali nežinoti, kuris pakylėtasis valdovas yra jo mokytojas. Ir tai visai nesvarbu tol, kol dvasios mokytojas nenusprendžia prisistatyti. Mokytojas prisistato tada, kai žmogaus sąmonė tiek išlaisvėja, kad gali įsiklausyti į dvasios mokytojų žodžius ir mokymą. Nebėra vidinių prieštaravimo, yra tik siekis pažinti ir išsivaduoti iš sąmonės blokų ir karminių įspaudų. Dvasios mokytojas – tai didžiulė vertybė žmogaus gyvenime. Jis suteikia žmogui stiprią dvasinę pagalbą. Susitelkimas į mokytojų energiją leidžia nesiblaškyti ieškant kelio, lengviau ištrūkti iš kolektyvinės sąmonės gniauštų. Tik su mokytojo pagalba įmanoma pasiekti tą žinojimų lygį, kuris nėra pasiekiamas loginiu mąstymu. Mokytojas suteikia žinių apie pasaulio sandarą žmogaus vietą gyvenime. Tai ne informacija, tai vidinio gyvenimo pajautimas. Pajautimas bendrumo su visu pasauliu, pajautimas šilumos ir meilės, kuris suteikia ramybę, džiaugsmą. Mokytojų pajautimas – tai susiliejimas su mokytojo erdve. Tai rodo, kad mokinio sąmonė tiek išlaisvėjo, jo vibracijos tiek pakilo, kad gali susijungti su aukštesniuoju energiniu lygiu, su subtiliuoju pasauliu. Taip atsiveria žinojimas. Mokytojas daug ką parodys, daug ką patars, bet svarbiausių instrumentų išlieka vidinis žinojimas. Jūs žinote tiesą. Kai atsiranda žinojimas, nebevargina abejonis, nepasitikėjimas, nuolatinis kritimas žemyn. Jūs tiesiog žinote. Pasakyti, ką turėtumėte žinoti, aš negaliu, nes, kaip sakiau, tai ne informacija, tai žinojimas. Šis žinojimas atsiveria žmogui tada, kai jo gyvenimas susilieja su subtiliojo pasaulio gyvenimu. Tai nuostabi permaina žmogaus gyvenime. Jo akiratis prasiplečia, jam atsiveria tokios galimybės ir gabumai, kurių net neįtari turys. Žmogus jaučiasi kupinas jėgos, ryšto skleisti gerus jausmus į aplinką, kurti gerovę aplinkinėms. Kasdienis problemos nebeužgauna, nebeskaudina.
žmogus susitelkia siekti gėrio, skleisti jį visiems, ne tik sau. Praranda svarbą tai, ką jis šį gyvenimą darys dėl savęs. Nesvarbu, ar pasistatys namus, ar sieks karjeros, ar sukurs šeimą, ar parašys knygą. Svarbu, kaip viską darys ir kiek sukurs gerosios energijos. Tampa svarbu, kiek pradžiugins kitus, kiek jų nuramins, kiek paskatins atsiverti Dievui, kiek išskleis šilumos ir meilės. Nes žmogus supranta, jo paties laimė svarbu, kad laimingas pasijustų ir kitas žmogus. Tik bendrai keliant vibracijų lygį įmanoma nugalėti tamsą, negatyvumą ir pradėti gyventi gražesnėje aplinkoje. Žmogus turi išmokti atsakingai gyventi savo gyvenimą, tobulinti savo charakterį ir savo veiksmus. O kartu jis turi stengtis, kad jo aplinko žmonės norėtų ir galėtų skleistis, kurti ir kelti savo vibracijų lygį, nes vienam neįmanoma pašalinti nuo žemės viso negatyvumo. Jeigu pasikeistų daugumo žmonių požiūris, įvyktų pokyčių ir kolektyvinėje sąmonėje, susiformuotų naujos vertybės, naujos tiesos, kurias pamažu pripažintų dauguma žmonių. Aš kalbu labai abstrakčiai, nes kiekvieno žmogaus įėjimas Dievo link yra individualus. Aš negaliu nurodyti, elkitės taip ar kitaip. Jūs žinote, kaip turite elgtis. Turite elgtis teisingai, stengtis spinduliuoti teigiamas emocijas, išlaikyti tyras mintis, stebėti, kad jūsų veiksmai atspindėtų jūsų tyrą širdį. O ką ir kaip veiksite kasdien, tai jau jūsų pasirinkimas, kuris priklausys nuo jūsų suvokimo lygių. Ir jis bus teisingas, jeigu jūsų tikslas bus skleisti šviesą ir meilę, nežadinti savo elgesio nei pykčio, nei įtampos, nei agresijos. Ar pyragus kepsite, ar žmonės gydysite, nesvarbu. Ar vienas gyvensite, ar šeimoje, nesvarbu. Svarbu tik tai, kokius jausmus, mintis ir veiksmus išskleisite savo kasdienėje veikloje. Jūs esate protingi, jūs žinote, kaip bendrauti, tam jums gali padėti daugybė knygų, filmų, straipsnių, o aš galiu nurodyti esminės gairės, kaip vyksta žmogaus gyvenimas bendrojoje erdvėje. Jūs turite atrasti, kaip gyventi toje erdvėje, priderinus savo gyvenimo būdą prie pagrindinių vertybių ir suvokimo, kas yra žmogaus gyvenimas. Mokytojų ir mokinių ryšys yra labai patvarus, nors mokinys gali ir nesuvokti to ryšio tvirtumo. Mokytojas savo mokinį myli nuoširdžiai ir padeda visada, kai tik mato galimybę padėti. Tai nėra draugystė tarp dviejų žmonių. Tai yra ryšys, kurį palaikyti įpareigoja matrica ir gyvenimas. Pakylėtieji valdovai bendradarbiauja su aukščiausių sferų jėgomis. Todėl tarp jūsų minimų pakylėtųjų valdovų galima sutikti viešpačių ar kosminių būtybių. Jie yra aukščiau pakylėtųjų valdovų, kurių sąmonė susiformavo Žemės ar kitų planetų erdvėje. Viešpačiai – tai kita energinė struktūra. Jie pasaulio valdovai. Jie gali save išskaidyti ir surinkti. Jie skleidžia savo šviesos spindulius tiek žmonėms, tiek patiems pakylėtisiems valdovams. Jie moko pakylėtusius valdovus ir su jais bendradarbiauja. Kai žmogų persmelkia viešpačių energija, žmogaus esybė jau būna tiek subrendusi, jog per savo kūnus – fizinį, eterinį, astralinį, mentalinį – gali spinduliuoti labai aukšto dažnių vibracijas ir daryti įtaką ne tik dabarčiai, bet ir ateičiai bei praeičiai. Tokie žmonės moka spręsti tiek savo, tiek kitų karminius ryšius, jie suvokia, kodėl vyksta būtent tai ir būtent šiuo metu. Jie nemastų tik apie kasdienybės reikalus. Jie į gyvenimą ir į pasaulį žiūri iš daug plastesnės perspektyvos. Šie žmonės mato karminius ryšius, jų pasekmes ir jų išsprendimo galimybės. Jie mato bendrą žmonių vystymosi kryptį ir nesureikšmina kasdienių smulkmenų, nors niekada nepažemins ir neatstums gyvenimus jūsų žmogaus. Tokių žmonių kasdienis elgesys
netitinka visuomeninių standartų. Jie gyvena savo ritmu ir pagal savo suvokimą, pagal savo taisyklės, kurios visada atspindi dorovės principus. Žmogus susijęs su subtiliuoju pasauliu gyvena pagal kitus standartus, aukštesnius ir tyresnius, bet jis gyvena taip paprastai ir kukliai, kad nesulaukia kitų žmonių priešiškumų. Yra žmonių, kurie mano, kad susilieja su subtiliuoju pasauliu ir gal netgi tikrai susilieja, bet nežina, su kuriuo lygmeniu. Tai atskleidžia tik to žmogaus kasdienį būseną, ar jis ramus ir teisingas, ar įsitempęs ir susireikšminęs ir panašiai. Su aukštų vibracijų mokytojais galima susilieti tik darniai sutariant su savimi, esant stabilios psichikos ir turint sveiką požiūrį į gyvenimą. Jeigu žmogus sako, kad bendrauja su anapusiniu pasauliu, bet elgiasi įžūliai ir bauginančiai, jis tikrai nėra aukštų vibracijų. Didelį tikimybę, kad jis bendrauja su astralų tamsos jėgomis. Ne viskas, ką kalba žmogus ir ką jis apie save galvoja, yra tiesa. Jam pačiam vertėtų peržiūrėti, kas vyksta jo kasdienybėje ir kaip jis gyvena, nes išorė atskleidžia, kas vyksta viduje. Susiliejimas su mokytojo energija rodo tik vidinė darna, harmonija, pusiausvyra tarp to, ką žmogus sako ir to, kaip gyvena. Kiekviena mintis ir veiksmas turi atspindėti aukščiausią tolerancijos, pagarbos, atjautos laipsnį. Žmogus turi mokėti pažinti gėrį ir blogį, nes būti tik geram nepakanka. Reikia mokėti atskirti gėrį nuo blogių ir sugebėti stiprinti gėrio pusę. Net pačiame blogiausiame žmoguje slypi gėris, kurį reikia mėginti išlaisvinti. Visgi žmogaus ego gali būti toks stiprus, įgimti blogio bruožai tokie galingi, kad jūs nesugebėsite jam padėti ir galite netekti jėgų ar suabejoti savimi, kas taip pat yra labai blogai. Menka abejonė pražudo išminčius. Net nedidelis kompromisas pražudo žmogaus gyvenimą. Einant tiesos keliu, visada iki galo reikia išlaikyti tvirtą tikėjimą ir pasitikėjimą Dievu, tvirtą ketinimą siekti aukščiausios pagalbos. Abejonė, kompromisas, kad ir šį kartą pasielgsiu ne visai pagal savo vertybės, gali labai atitolinti nuo tiesos. Ir tada vėl iš naujo teks žengti sumaišties abejonių keliu. Kitaip nebus. Abejonių visada egzistuoja. Jos yra žemų vibracijų pasaulio jausmas. Tik leiskite sau atsipalaiduoti, pasiduoti visuomenės nuomonei ir jau pažeminote savo vibracijas. Imate proto analizuoti, kas tikra, o kas melas, ir šviesos žiburys pradeda silpnėti ir gesti. Gal rasite jėgos ir pakilsite į šviesą, o gal dėl menkos abejonės taip save pažeminsite, kad per visą įsikūnyjimą nebepavyks pakilti į aukštesnį lygmenį. Ne viskas tiesa, kad tiesa laikote. Ne viskas svarbu, kas svarbiu laikote. Jūs turite savo požiūrį į gyvenimą ir jis nėra visiškai teisingas. Visišką tiesą galite suprasti tik tada, kai atsidurite žinojimo etape, apie kurį kalbėjau. Tik tada, kai širdimi ir protu žinosite, kad yra taip, o ne kitaip, tik tada susiliesite su subtiliuoju pasauliu ir žinojimas jums atvers akis, širdį ir protą. Visada turite galimybių nuklysti į šoną, bet kuriame savo pasiekimo taške. Jūs esate žmonės ir gyvenate žemės energinėme lauke. Žemė gaubia jūsų pačių sukurtas negatyvumo laukas ir ribota kolektyvinė sąmonė. Ir tai jūs bet kada gali nužeminti. Tai reikia atsipalaiduoti, atsisakyti disciplinos, pasiduoti kompromisams ir jūsų vibracijos žemėje. Vidinė disciplina, nuolatinis savo minčių jausmų peržiūra, savitvarda, tikėjimas ir pasitikėjimas ne tik Dievu, bet ir tuo keliu, kurį renkatės, šviesos keliu, atkaklumas, ryštas ir tvirtas tyras ketinimas kleisti gėrį, tai pačios svarbiausios savybės, kurias turite nuolat savyje ugdyti. Daug lengviau gyventi tekant pasroviui ir mėgaujantis gyvenimu,
nieko iš savęs nereikalaujant, bet žmogus į žemę atėjo mokytis, tobulėti, bręsti, o ne malonumų patirti. Nereikia apsunkinti savo gyvenimo nereikalingomis problemomis, tačiau save suvaldyti ir išmokti skleisti šviesą ir meilę privalu. Tai jūsų gyvenimo pamokos ir jas reikia išmokti, o išmokus naudotis jomis ir padėti kitiems. Kol perskaitysite šią knygą, turite įsisąmoninti, kad gyvenate amžinybėje ir bendroje visumoje. Jūsų veiksmai neprapuola, jie išlieka Akašos kronikose, pagal jūs formuojasi karminiai įvykiai ir tai, ką sukūrite čia ir dabar, tą turėsite kitame gyvenime. Jeigu iššvaistėte dieviškąją energiją, kitame įsikūnyjime gimsite jos stokodami. Galite gimti loši ar psichiškai nesveiki ar nepalankioje aplinkoje. Gal jums šiandien nerūpi, kaip gyvensite net po metų, ką jau kalbėti apie kitą gyvenimą. Bet nors mokau gyventi čia ir dabar, reikia visada skleisti kuriančiai energiją, o ne greunančiai. Turite įsisąmoninti, kad svarbiausia ne asmeninis tikslas, o tai, kokią energiją išspinduliuojate kasdienėme gyvenime. Net jeigu mąstote apie aukštos moralės dalykus, vis tiek svarbiausia yra tai, kaip išgyvenate dieną. Ar visada būnate aukštos moralės? Ar visada būnate pakilėti, skleidžiate išmintį ir meilę? Mokytojams svarbiau, kaip jūs elgiatės, o ne kuo norite pasiekti ar kuo norėtumėte pasigirti. Mokytojams svarbu, kaip žmogus išreiškia Dievo valią per savo dieną. Dievo valia išreiškiamų elgesių, mintimi, jausmu, tuo, ką jūs kūrėte, o kūrėte viską elgesių ir minčių ir jausmų energiją. Ir jeigu kasdienybėje nemokate elgtis dorai ir išmintingai, tai jūsų siekis tobulėti nieko nereiškia. Arba spinduliuojate Dievo meilę ir šviesą ir taip keliate savo vibracijas bei suvokimą, arba stipranate savo ego, sukaustydami savo sielą ir dieviškąją energiją žemų vibracijų gniauštuose. Yra daugybė gyvenimo atspalvių, bet keliai visada išlieka du – šviesos ir tamsos, gėrio ir blogio, meilės ir neapykantos, ramybės ir sumaišties, pykčių ir tolerancijos ir panašiai. Kokius jausmus išgyvenate per dieną, kokius mintys galvoje sukosi, pagal tai galite spręsti, kokiu keliu einate. Ar supratote, į ką reikia atkreipti dėmesį, norėdami pasirinkti teisingą gyvenimo kelią ir susilieti su mokytojo energija? Turite suvaldyti ego, atsisakyti asmeniškumo, pajausti bendrumą su visu pasauliu, sąskambį su aukščiausiomis jėgomis.